Labas rytas, brangūs svečiai, dalyviai. Džiaugiuosi matydama gausiai susirinkusią auditoriją ir žinodama, kad keli šimtai įvairių sričių profesionalų klausosi per nuotolį. Esu tikra, kad antroji konferencijos diena bus tokia pat įdomi kaip ir pirmoji konferencijos diena. Taip pat bus daug įkvepiančių pranešimų. Ši konferencijos dalimi siekiama pasidalyti gerąją patirtimi, teikiant bendruomenės paslaugas jaunimui ir šeimai bei aplinkai, siekiant teigiamų rizikingų jaunimo elgesio pokyčių kovoje su traumomis, įveikiant mokymosi, mokyklos lankymo sunkumus, organizuojant veiklą po pamokų. Taigi, norėčiau pakviesti šios sesijos pranešėjus. Prašau čia Mika Niemala iš Suomijos. Bjorn Berglund iš Švedijos. Marija Hedengren-Linet iš Danijos. Ir Eva Lotta Hojman iš Švedijos. Būdama tarp sektorinio bendradarbiavimo koordinatorė, kasdien palaikau ryšį su specialistais, teikiančiais paslaugas ir paramą jaunimui, kuri padėtų jiems tapti sveikomis asmenybėmis, išspręsti psichologinės, socialinės problemas, įveikti priklausomybės, pašalinti iš gatvių ir sumažinti nusikalstamą elgesį. Šiuo metu, kai pasaulyje vyksta daug reikšmingų įvykių, sparčiai keičiasi geopolitinė situacija, vystosi technologijos, vyksta atviras informacijos ir prekių judėjimas tarp šalių. Keičiasi sąlygos, kuriomis vaikai ir jaunimas gyvena, mokosi ir leidžia laisvalaikį. Visuomenės nariai, įskaitant jaunimą, patiria daug streso. Vaikų ir šeimos gerovės specialistai susiduria su naujais iššūkiais, reaguodami į situacijas ir tenkindami specifinius šeimų poreikius. Siekiame ir skatiname iniciatyvas skirtas jaunimui artimiausiose vietos bendruomenėse. Dažnai diskutuojame su įvairiais paslaugų teikėjais, kokie metodai yra veiksmingi jauniems žmonėms ir kaip pritraukti, įtraukti ir motivuoti jaunus žmonės pagalbą įgauti. Dažnai veiksmingos veiklos, programos ir paramos priemonės, kurios yra patrauklios jauniems žmonėms, yra vieno žmogaus idėjos rezultatas. Žinoma, reikia įdėti daug pastangų. Kaip ir mano pirmtakai kalbėjo vakar, reikia įdėti tikrai labai daug pastangų, reikia daug bendradarbiauti, norint surinkti reikiamus išteklius, užsitikrinti vietos valdžios paramą ir naudoti naujus bei efektyvius darbo būdus. Esu įsitikinusi, kad šios sesijos pranešėjai papildys jūsų žinias naujomis idėjomis ir praktinio įgyvendinimo detalėmis bei pasidalys gerąją patirtimį. Taigi, norėčiau pakviesti pirmąjį pranešėją Miką Niemalą iš Suomijos. Mika yra IceHearts vykdantysis direktorius, taip pat yra į sprendimus orientuotas terapeutas. 2017-aisiais buvo išrinktas Suomijos metų tėvų. Mika, žodis jums. Dėkoju, Sigita. Už jūsų malonų pristatymą, didelė garbė stovėti prieš jūs ir kreiptis, norėjau padėkoti Vidai, kur Vida, už puikiai organizuotą renginį ir taip pat, kad rūpinotės mumis ne tik dabar, bet dar ir kelionės metu. Dėkoju. Okay, so my name is Mika Niemela. Esu Mika Niemela. I'm from Finland. Esu iš Suomijos. I live in the capital area and gyvenu netoli nuo sostinės. Ir mūsų organizacijos būstinė yra Vanta mieste, labai netoli Helsinkio, jeigu teko lankytis. Dirbu IceHearts nuo 2001 metų. Taigi tikiuosi, žinau pranešimo temą ir galiu pasidalyti savo patirtimi iš savo patirties, kadangi daug metų
dirbu Ice Hats. Šioje prezentacijoje pakalbėsim apie kontekstą, apie istoriją, taip pat smulkiau papasakosiu apie Ice Hats Finland, nevyriausybinę organizaciją, pakalbėsim apie darbo praktiką ir mūsų mentorių veiklą. Ice Hats Finland yra prevencinė vaiko apsaugos organizacija. Buvo įkurta 1996. Mūsų tikslas yra užkirsti kelią vaikų socialiniai atskirčiai, teikti socialinę paramą, didinti gerovę ir teikti viešasias paslaugas, taip pat jas vystyti. Iš pradžių organizacija buvo įsteigta kaip socialinis sporto klubas vaikams, turintiems pažeidžiamų ir socialinių problemų. Tačiau ta veikla labai greitai išsiplėtė. Mes praplėtėme savo paslaugų ratą, taip pat įtraukėme vaikų šeimas, mokyklas, socialinės rūpybos tarnybas. Visą apimantis buvo toks požiūris į tų paslaugų plėtrą. Nes taip norime dirbti, norime veikti iki šios dienos. Taigi praktiškai mūsų veikla tapo ilgalaikė visapusiška pagalba vaikams, kuriems reikia socialinės paramos, socialinės pagalbos. Vienas mentorius, 12 metų. Nuo 15 iki 25 vaikų grupė iš tos pačios vietovės, iš tos pačios gatvės rajono, visapimanti holistinė pagalba visose gyvenimo srityse, mokykloje, organizuojant laisvalaikį, darbų šeimoje. Tokia parama leido vaikams kenčiantiems nuo socialinių problemų veikti savo aplinkoje, lankyti mokyklą, dalyvauti savo užklasinėje veikloje, vystyti pomėgius, gyventi namuose. Mūsų modelis sulaukė kelių nacionalinių ir tarptautinių pripažinimų. Paskutinysis yra toks, kad Europos Sąjungos komisija skyrė 5 milijonus už tokio modelio sklaidai skatinti. Dėl to, kad praktiškai matome, kaip laikui bėgant ta geroji praktika yra skleidžiama. Na, to pakako, tai puiku, kadangi viena vertus sveikai vaikai gali dalytis ir gauti tas paslaugas ne tik Europoje, bet praktiškai ir platesnėme pasaulyje kontekste. Kai pradėjau dirbti 2001 metais, dirbome dviese, aš ir kitas mūsų steigėjas. Nebuvo jokių pinigų, bet buvo labai didelė aistra. Ta pačia aistra vakar stebėjau jūsų akise, kai buvo demonstruojamos prezentacijos, eki mes sakom suomių kalba. Bet praktiškai tai yra aistra suomių kalba. Kai pradėjome tą organizaciją kurti, buvo svajonė, kad kada nors vieną gražią dieną galėsime įdarbinti daugiau darbuotojų, bet ne tai buvo svarbiausia, kad galėtume kuo daugiau žmonių įdarbinti. Norėjome gauti kuo įmanoma daugiau paramos, pagalbos ir padengti, jeigu galima sakyti, kuo daugiau vaikų, plėsti mūsų paslaugų teikimą, kadangi praktiškai buvo labai sudėtinga iš pat pradžių, kaip ir kiekviena iniciatyva. Kai kurie sakė, negalite visko aprėpti, negalite būti visur, turite susitelkti į kažkokią vieną sritį. Na ir mes atsakydami sakėme, kad mes sutelkėme dėmesį į vaiką, į šeimą, bet jiegi negyvena vakume, jie yra tam tikroj aplinkoj, kur jos supa. O dabar turime 69 grupės 13 miestų, tai buvo 24 metų duomenys. Dalyvaujančių vaikų skaičius išaugo iki daugiau nei 1000. Vėliau, kiek plačiau papasakosiu, tačiau jau sakiau, kad dirba mentoriai, kurie dirba daugiausia mokyklose. Taigi tai yra kaip ir mūsų grupė, bet ten stengiamasi įtraukti kuo daugiau vaikų, kurie gyvena tam pačiam rajone. Jie tiesiog pažįsta vieni kitus, formuoja tam tikrą grupę. Na ir ką, svajonės tapo realybė, bet to pasirodo nepakanka. Vakar
kaip sakant, labai aistringai kalbėjo, kad ir lauke yra nešilta, bet tikrai mačiau žmonės, kurie yra atsidavę savo darbą, kurie daro tai iš širdies. Modelis įgyvendinamas bendradarbiaujant su savivaldybėmis, kurios pripažįsta socialinės paramos poreikį vaikams tam tikroje vietovėje ir finansuoja Ice Hut grupių steigimą. Kaip jau minėjau, Ice Hut Finland įdarbina mentorių, kuris įsipareigoja dirbti 12 metų. Tai labai didelis, ilgas laikotarpis įsipareigojimo. Kai atrenkame žmonės, niekada nesakau, tu turi prisiimti tą įsipareigojimą man ar pažadėti organizacijai. Tu vaikam įsipareigoji, šeimom tą įsipareigojimą turi duoti. Tai yra labai svarbus požiūris. Kaip tai prasideda, kai pradedama veikla, mentorius važinėja po rajonų iki mokyklinės įstaigas ir kartu su savivaldybės ekspertais atrenka vaikus į grupę. Grupė savo veiklą pradeda rudenį, kai vaikai pradeda eiti į mokyklą. Na, kas tie ekspertai, tai yra socialiniai darbuotojai visų pirma, tai yra ta auditorija. Grupė, grupės narių skaičius auga kasmet. Pirmais metais yra mažiau ir, kaip jau minėjau, per pirmosius kelius metus grupė didėja, o ketvirtaisiais veiklos metais jie sudaro nuo 15 iki 25 vaikų. Kokia yra mentoriaus veikla, ką jis daro? Parodysiu vėliau nuotrauką, bet keliais žodžiais jau dabar norėčiau pasakyti tai, kad mentorius padeda vaikams mokyklos pamokose, organizuoja popietinius užsiėmimus, sako, kad aš ateisiu jums padėti ir labai retai kada vaikai sako, kad nereikia tokios pagalbos. Mes neimame lėšų iš mokyklų biudžeto. Mes esam kaip ir papildomi darbuotojai, kurių labai mielai laukia Suomijos mokyklos. Esame tokia paspirtis, galima sakyti. Na, o kai vaikai baigia pamokas, yra organizuojami popietiniai užsiėmimai, vėlgi gali būti kažkokia užklasinė veikla tam pačiam rajone, taigi saugioje aplinkoj. Mūsų mentoriai yra ugdymo partneriai tėvam ir taip pat atstovauja vaikų reikalus tarnybose. Sakiau, kad mes pradėjome kaip sporto organizacija. Sportas yra vienas mūsų įrankių, kurį naudojame ir iki šiol. Tam, kad būtų galima sukurti saugią bendruomenę, kurie bendrautų tarpusavyje, kadangi kiekvienas žmogus yra socialinė būtybė. Mes kuriame tokias bendruomenės žmonių, kurie gyvena netoliese. O būtent toks edukatorius, toks pat kaip ir aš pradėjau, būtent yra ugdymo partneris tėvams ir propaguoja vaiko reikalus įvairiose žinybose, tarnybose. Mūsų darbo tikslas yra visapusiškai remti Ice Huts vaikų vystimasi, ugdymą, kad tikslinės grupės vaikai auktų visaverčiais visuomenės nariais, būtų gabus ir kompetentingi asmenys. Jie turėtų tapti tokiais suaugusiais, kokiais nori tapti ir užaugti patys Ice Huts vaikai ir jaunuoliai. Aš manau, kad labai puikiai citata, kuri atspindi mūsų veiklos esmę. Keliais žodžiais apie žinių ir tyrimų svarbą. Nuo pat pradžių supratome, kad reikia rinkti tam tikrų įrodymų. To reikia tam, kad galėtume paaiškinti, kodėl mes esame reikalingi. Įrodymai reikalingi taip pat ir finansavimui gauti, paraiškoms teikti. Jokios abejonės prireikia kiek laiko, bet dabar jau gerąją to žodžio prasme turime netgi atsigomumą. Marija papasakos daugiau popiet. Popiet bus pranešimas, kurį taip pat skatinu pasiklausyti. Dabar turime jau per 50 bakalauro ir magistro darbų, kurie buvo parašyti pagal Ice Huts modelį. There's kind of secret
yra tam tikra paslaptis. Kurgi slypi ta sėkmė, kadangi visą laiką buvome labai atviri? Tai yra atviras požiūris į tyrimus ir pasirengimas plėtoti veiklą, atsižvelgiant į turimą informaciją. Pagal tyrimų duomenys visapusiškumas, ilgalaikė trukmė, to paties mentoriaus pastovumas, dažni mentoriaus ir vaiko susitikimai sukuria tvirtus socialinės paramos pamatus. Kokie elementai sudaro mūsų darbą? Na, visų pirma, tai yra mokyklinis darbas. Turime pagalvoti apie tai, kurgi tie Ice Hats mentoriai yra, iš kurių rasti, nagi mokyklose. Visų pirma, tie, kurie turi sąlytį su vaikais, tiek Suomijoje, tiek ir kitur, mums pasisekė, kadangi, na, kiekvienas vaikas kas rytą eina į mokyklą. Taigi, tiek vaikų galima rasti tas grupės, taigi einame į mokyklas, einame į klases. Bendraujame su vaikais, su auklėtojais ir tiesiog, jeigu mūsų ten nereikia, na tai nereikia. Tiesiog tyriame aplinką, kurioje galime veikti. Yra taip pat popietinė veikla. Trys pirmieji metai, kol vaikai yra dar maži, turime popietinę veiklą mokyklose. Neturime savo patalpų, mes naudojame mokyklų infrastruktūrą. Tai yra žinoma aplinka, tai yra vėlgi saugi aplinka, kurioje vaikai nori praleisti laiką. Ir vaikai ir tėvai žino, kurie yra, ta prasme, kad tai yra mokykla, nereikia ten. Mentorius pamojuoja, sako, viskas gerai, taigi nereikia kažkur vaikų vežioti ir panašiai. Na ir ką, tai yra taip pat hobi, tai yra sporto, meno, kažkokių lauko žaidimų veikla. Taip pat bandome vaikams pristatyti aktyvų gyvenimo būdą. Ir taip pat teikiama individuali parama. Nemažai vaikų, kurie dirba komandoje. Ta prasme, kad viena vertus tai komanda, bet kita vertus tai yra individualus požiūris. Taip pat galime pasiūlyti darbas su šeimomis. Vakar išgirdome, kad negalime telkti dėmesį tik į vaikus. Turime taip pat žiūrėti, kokioje šeimoje tai vaikai auga, kokioje aplinkoje, kas vyksta, kai vaikas grįžta namo. Labai dažnai reikia padėti šeimos. Tai yra būtent irgi vienas iš mūsų klausimų, taip pat mentorių paramos sritis, tai yra stiprus santykiai su šeima. Ta prasme, su aplinka, kurioje tie vaikai gyvena, iš kurie ateina į mokyklą. Tai galima pasakyti, kad tai yra tokia ugdymo partnerystė, na ir taip pat tinklaveika. Praktiškai bendradarbiaujame su visomis suinteresuotomis šalimis, kurios padeda vaikams. Visai nesudėtinga nueiti į socialinės tarnybas, taip pat vakar išgirdome, kad tos socialinės tarnybos kartais ne visada gerai bendrauja ar tai su vaikais, ar su kitom suinteresuotom šalim, taigi esame toks kaip tiltas, tokia jungtis tarp skirtingų žinybų ir požiūrių. Žinoma, neturime visko daryti, bet kartais būname tokie jungiamoji grandis. O štai yra paveiksliukas. Tai yra toks kaip takas, kelias, kuris tikrai nėra trumpas. Taip pat yra ilgalaikiai įsipareigojimai, kaip jau minėjau, o mums pasisekė, kadangi praktiškai jau ką 30 metų gyvoja mūsų organizacija ir tik tai 3 mentoriai kol kas pasikeitė. Visi kiti ateina ir lieka. Kaipgi tai yra įmanoma? Man atrodo, kad svarbu yra visų pirma darbas, kurį mes atliekame. Mūsų mentoriai yra asmenybės,
praktiškai turi labai didelę autonomiją savo darbe. Nėra kažkaip suplanuotos valandos, taigi gali praktiškai suplanuoti savo užduotis, gali suplanuoti savo darbotvarkę. Būtų netinkama sakyti, kad nuvyksiu į Švantos į Jonsą rytoj, o Helen rytoj padarys į tą. Nieko nežinau, kaip jie planuoja, bet mentoriai žino. Žino savo įgaliojimus, žino, kaip jie turi dirbti ir kaip planuoti savo darbotvarkę, tiek darbo dieną, tiek ir darbo valandas. Na, jis arba jį, būdamas mentorių, taip pat gali turėti atostogų ir panašiai. Taigi, jeigu kyla klausimas, ar aplamai galima užtikrinti tokį visapimantį darbą, atsakymas yra taip. Turite tiesiog susitelkti tinkamus klausimus tinkamu metu, bei rūpintis savimi, neužmiršti savęs. Jokios abejonės yra mentorių palaikymo komanda, kurioje dirba 5 žmonės. Tai yra teritoriniai vadovai, galima sakyti, na, kurie rūpinasi mūsų mentoriais. 4 jų yra buvę mentoriai. Taigi praktiškai tikrai žino ir gerai išmano, kaip atrodo kasdienė mentorių veikla. Ir turime vieną palaikymo mentorių šeimoms, nes reikia taip pat dirbti su šeimoms ir neužmiršti šio mūsų darbo elemento. €60,000 per metus, gan nedideli pinigai, jeigu pagalvosime apie Suomiją. Kur praktiškai vidutinės paslaugos kainuoja apie 1,100 €, tai mūsų paslaugos kainuoja nedaug. Norėčiau papasakoti dar vieną istoriją. Pirmą dieną, kai pradėjom dirbti savo komandoje, buvo netinkamas elgesys pastebėtas vieno 7-mečio berniuko. Mentorius pasakė, na, pala, reikia pasikalbėti. Vėliau mentorius pasakė, o tu žinai, kas vėliau bus, kas vėliau vyks. Tas 7-metis berniukas pasakė, taip, tu mane išmesi. Man reikia sustoti ir blogai elgtis. Tai yra tikrai toksai blogas naratyvas, kai 7-metis berniukas jau, na, yra pajutęs, kad jį iš kažkur išmetė, kažkur neleido. Mentorius sako, ne, aš kaip tik būsiu greta tavęs. Nes manau, kad tu išgirdai ir pats pasakai, kur yra tas spręstinas klausimas. Ir vat būtent ICEHAT toks yra veiklos principas. Niekas neturi būti paliktas. Ir galbūt jūs auditorijoje taip pat girdėjote tokių blogų naujienų iš Suomijos mokyklų ir viso to konteksto. Bet būtent bausmė nėra geras sprendimas. Man patiko vakar dienos pranešimas, kad nei vienas vaikas neturėtų būti kalintas. Tikrai reikia užuojautos, reikia rūpesčio, reikia meilės. Visą laiką sakome, kad kažkas turi kažką nuveikti, bet tas kažkas yra mes. Esame jūs, aš, ir tikrai mes galime lemti tokių pokyčių. Reikia daugiau rūpintis. O dar vienas paaiškinimas yra toks, kad reikėtų daugiau darbuotojų mokyklose, daugiau suaugusiųjų. Nes visų pirma, kiekvienas suaugusis turi atlikti savo vaidmenį. Nesvarbu, jeigu ten 100 suaugusių mokykloje tikrai nėra personalo stokos, bet ne visi visada žino, ką reikia daryti. Kiekvienas turi atlikti savo vaidmenį. Tikiu. Ir nėra daugiau skaidrių. Prašom prisiminti tai, kad meilė laimi. Ačiū. Dėkoju, aš atrodo visiškai ne minutėlės ilgiau nekalbėjau. Labai dėkoju, Mika, už tokį įkvepiantį pranešimą, o dabar leiskite tęsti mūsų sesiją.
ir tikiuosi, kad vėliau turėsime šiek tiek laiko klausimams. Kviečiu Bjorną Berglund iš Švedijos. Bjornas yra Frishet vadovas ir jis kalbės apie investavimą į ateitį pasitelkus entuziazmą Švedijos jaunimo centro Frishet atvejo analizė. Jis pakalbės, kaip Švedijoje jie bando kovoti su įvairiomis ekstremistinėmis apraiškomis, kaip jie bando pritraukti jaunimą į Frishet. Sveiki visi, aš šiandien atsikėliau, o gerklę skauda. Na, o šiek tiek matyti ar peršalau. Turėsite atleisti man už balso tembrą, bet jau kaip girdėjote, aš susiję su tokiu, na, su ekstremizmu, su visokiomis smurtinėmis apraiškomis. Ir mes bandome su to kovoti. Kaip žinote, turbūt jau girdėjote, kad Švedijoje tikrai yra dabar problemų ekstremistinių tokių nuotaikų vis daugėja. Ir paskutinius 5 metus, na, tiesiog mes bandome su to kovoti. Ir aš tiesiog jis to susijęs. Ir pakalbėsim apie tai. Tai aš kalbu apie tas tokias smurtinės nagaujas, tokias ekstremistinėmis nuotaikomis, na, tai gatvių grupuotėmis. Iš tikrųjų, tos tendencijos mus labai neramina Švedijoje. Tai ką mums, ką reikia daryti? Reikia nusitaikyti vaikus, reikia dirbti su jais. Ir mes bandome pateikti tokias paslaugas, kur mes būsime visą parą. Tiesiog galėtume dirbti su vaikais. Ir tai nepaprastai svarbu, nes nėra vaikų. Vaikams nėra daug alternatyvų, juos reikia užimti. Tai Frishet, ką reiškia? Mes norime atsparumą didinti mūsų tikslinėse grupėse visuomenėje. Ir mums labai svarbu suteikti jauniems žmonėms visas galimybės, kad jie galėtų keisti pasaulį vedini savo aistrus. Taigi, Frishet, kokia jo istorija atsiradimo? O viskas prasidėjo 84 metais. Pradžioje kas tai buvo? Nuo ko jis prasidėjo? 84 metų rudenį Stokholmo viename rajone, Nora Hammarby Hammen, buvusiame nusidėvėjusiame šaldiklių sandėlyje. Aistringasis Andersas Kalbergas iš didžiausio Švedijos jaunimo judėjimo į MCA Soderė, tai yra rajono pietuose, gavo užduotį surasti patalpą, kur galėtų būti pritaikyta kaip krepšinio salė, suburti visus Soderio vaikus jaunuolius norinčių žaisti krepšinį. Senasis žaidimo įrenginių sandėlis buvo tuščias, todėl buvo pradėta remontuoti, statyti sporto salę. Andersas pasiekė, kad ten buvo įrengta 50 repeticijų netgi salių. Nuo pat įkūrimo 24 metais jaunų žmonių poreikį interes ir aistros lėmė mūsų Frishet atkrypti ir plėtrą. Taigi, iš tikrųjų, dabar mes labai daug ką galime pasiūlyti. Mes esame atviri visiems jauniems žmonėms, tačiau ypatingą dėmesį skiriame jauniems žmonėms, kurie gyvena atskirti patiriančioje aplinkoje, kuriems geria riziką. Ir jauniems žmonėms, kurių nepasiekė kiti visuomenės atveikėjai. Dirbame tam, kad jauniems žmonėms sudarytume sąlygas arba bent galimybės ir aplinką, kurie jie galėtų augti, tobulėti, atsižvelgdami savo poreikius, į savo aistras ir norus. Kuriame glaudžius pasitikėjimų grįstus santykius tarp jaunų žmonių ir patikimų tokių sektinų pavyzdžių, suteikdami jiems padrasinimą, pagarbą, taip pat mokome jos prisimti atsakomybę. Siekime, kad visuomenė rimtai atsižvelgtų jaunimo nuomonė į jų mintis, nes esame įsitikinę, kad tai prasideda prie kūrybiškos sprendimus orientuoto socialinio klimato. Taigi, koks mūsų darbo pagrindas? Mūsų darbas grindžiamas meilė tikėjimų žmonėmis. Visada dirbame dėl ko nors, o ne nusiteikę prieš ką nors. Būdami tvirtai įsitikinę, kad visi žmonės
remiami teigiamų aplinkybių ir bendražygių, jos palaikančių žmonių gali pakilti ir judėti į priekį. Vertybių pagrindas yra giliai įsišaknijęs mūsų organizacijoje. Ji pradėjo aukti, kad kaip neišsakytų, neužrašytų taisyklių rinkinys. Mums svarbu, kad po vienu stogu gali susivienyti žmonės, puoselintis skirtingas vertybės. Mes vienijame jaunus žmonės iš skirtingų jaunimo kultūrų ir aplinkų. Vertybių pagrindas yra mūsų svarbiausias kompasas ir mums tai suteikia galę veikti. Tai mes tikrai, mūsų aprėptis labai didelė. Per mėnesį mokyklos susitinkame su mokiniais, dirbame 141 daugiau ne 1000 valandas. Kiekvieną mėnesį savo veiklą susitinkame su 11 tūkstančių mažiau su pusė išskirtinių jaunų žmonių. Ir mes norime sukurti kitokią, na, tokią viltį teikiančią ateitį savo jauniems žmonėms, su kuriais dirbam. Mes turime jiems sudaryti tinkamas sąlygas, suteikti galimybes ir sukurti tokią aplinką, nu, kurioje jie galėtų atsiskleisti. Mes taipogi mes dialogą kūrėme. Taigi, kaip sakiau, siekdami kurti viltingą jaunų žmonių ateitį, turime būti jiems svarbus. Turime žinoti, kurioms sritims klausimams reikia skirti daugiausia dėmesio. Kad juos išsiaiškiname, mums reikia keisti visos visuomenės požiūrį. Todėl Fris Jūsit pasirinko ateities paieškos metodą. Apie 100 žmonių kviečiame dialogą. Kartu suformuluojame aktualiausius klausimus, kur reikėtų spręsti per 10 metų laikotarpį. Mes norime į diskusiją atsitraukti kuo daugiau skirtingų patirčių. Tai čia ir jauni žmonės kviečiame, verslininkai, valdžios pareigūnai, politikai, investuotojai, pilietinė visuomenė, praktikai, verslininkai, sprendimų priėmėjai. Ir mes parengėme ilgalaikį. Dešimtmečio, tai yra 20-ųjų iki 30-ųjų metų tikslus. Ir kas met taip nustatome sritis, į kurias sutelkiame dėmesį. Štai parodytas mūsų modelis dalyvavimo. Ir prasideda nuo ko? Prasideda nuo taip vadinamos tikslinės grupės tokios linijos. Ir tai reiškia, kad Fris Jūsit jaunimo dalyvavimo modelis. Tai matote, galima naudoti, nori pamatyti skirtingus etapus, planuojant intervencijas, kuriant teigiamą jaunų žmonių judėjimą. Taigi tokia tikslinė grupės linija, kurioje galima išdėstyti įvairias jaunimo grupės vietos bendruomenėje pagal jų įstraukimo lygį, dalyvavimo lygį, kairiai pusėje tie, kurie stovi toli nuo visuomenės, mažai tikėjo ateitimi, stipriai nepasitikė aplinka, tai yra rizikos grupė vadinama. O dešiniai tie, kurie nepatiria jokių kliūčių, kad jų balsas būtų išgirstas, kad jie galėtų priimti norimus gyvenimo sprendimus. Tai šį modelį taip pat galima naudoti atliekant analizę, iš kurios matyti bendradarbiavimo poreikiai, galimybės, kuri gali prireikti, kad būtų galima perkelti tikslinę grupę į kitą tos linijos dalį. Taigi mes bandome informatumą didinti, mes bandome juos kuo daugiau įtraukti tos žmonės, ypač iš vadinamų rizikos grupių, į dalyvavimą. Ir taip pakeisti jų požiūrį. Taigi, aišku, kad klausimas vienas iš svarbiausių, kaip paskirstyti mūsų išteklius. Ir gal, iš tikrųjų, gal mes galime reaguojančių, sakysim, politiką įgyventi, galime užsimti prevenciniais veiksmai ir taip pat galime tiesiog nuskatinti juos, galime propaguoti kitokį gyvenimo būdą. Tai čia yra, ir mes parodome tokį kaip ir etapų modelį, pagrįstą visuomenės sveikatos stiprinimo perspektyvą, įvairiais darbo su intervencijom būdais. Fris Jūsit dirba su visomis šių intervencijų rūšimis. Skatimo pastangos, taip, labai svarbios. Šios pastangos dedamos gerokai anksčiau, nei susidaro, mes įsivaizduojam visą problemą. Siekime audyti daugelį žmonių atsparovę ir gerumą. Ir mes turime kuo platesnę žmonių grupės įtraukti. Tai čia mes galime ir sporto užsiėmimus organizuoti ir įtraukęs susitikimo vietas, na, tiesiog parengti. Na, netgi tai vadinamos laisvalaikio susitikimo vietas. Mes jas vadiname laisvalaikio vos netokiamis susibūrimais. Taigi, ir tai yra viena iš svarbiausių tokių prevencinių formų. Ir
Daugiausiai turbūt išteklių mes į prevenciją ir į tokį skatinančią veiklą įdedam. Bet kai pagalvoja apie sąnaudas, apie kaštus, tai iš tikrųjų mes turime būti labai, labai atsargus, kad nereiktų reaguoti į neigiamas pasekmes, turime užkirsti jiems kelią. Tai, kad galėtume pasiekti jaunus žmonės, svarbiausia su jais dirbti, rodant ir savo aistrą. Tik taip galime juos prakalbinti. Ir aš galiu pateikti daug pavyzdžių, kaip dirbam su jaunimus. Nes labai svarbu, kaip suaugusiai kuria santykius su jais. Taigi mes užmezgame saugius, artimus, tvarius santykius su jaunais žmonėms. Tai yra būtina sąlyga, norint įgyti jaunų žmonių pasitikėjimą. Ir mes sektinus pavyzdžius jiems turime suteikti. Tai yra tokia mūsų kaip ir mūsų svarbiausia filosofija, dirbant su jaunais žmonėmis. Mes ne į rizikos kažkokius veiksnius ir problemas sutelkiame dėmesį, tikrai ne. Bet į tai, kad juos prakalbintume, kad juos išgirstume, kad jų balsas būtų išgirstas. Ir tai yra mūsų atveju svarbiausia. Frisiot, mes siekiame pasiekti kuo daugiau, kaip sakiau, jaunimo atstovų. Ir tai labai svarbu. Tai yra, mes norime, kad mūsų visuomenė būtų saugi. Mes norime, kad visi sugebėtų bendradarbiauti, kad mes galėtume atskirti, sumažinti tarp įvairių mūsų institucijų. Ir geriausia, juk iš tikrųjų, tai yra užtikrinti bendradarbiavimą, kai visos suinteresuotosios šalys sugeba susikalbėti. Kai mes juk esame skirtingi, na, tiesiog veikėjai visuomenėje, bet esame vieni nuo kitų priklausomi keliais būdais. Taigi mūsų skirtumai taip pat reiškia, kad kartu galime pasiekti, atlikti tai, ko negalime padaryti pavieniui. Tai taip pat padeda užmėgsti ryšius ir skirtingų galimybių. Taip pat padeda užmėgsti susitikimus tarp žmonių, kurie kitų atveju nebūtų susitikę. Pavyzdžiui, Frisiuose dažnai pasiekė jaunuolius, kuriuos valdžios institucijos sunkiai pasiektų. Galbūt dėl to, kad jų bijo tie jaunuoliai, bijo jie, nepasitikė tomis institucijomis. Taigi, mes dažnai tampame tiltų tiek į valdžios institucijas, tiek į tas idėjų skatinimas organizacijas. Taip pat, taigi, mes dirbame ir su valdžios institucijomis, ir savivaldybėmis, fondais, ir filantropais. Taigi, kaip mums tai pasiseka? Aš galiu netgi pakalbėti apie tokią veiklą, užsiemimą, Frisiuset, kuri vadinama elektra. Ir mes matome, kad visuomenė visą laiką keičiasi. Bet mes neturime priemonių, kaip galime tą išmatuoti, kaip galime tą įvertinti. Taip labai. Elektros veikla truko pusantrų metų. Ko jis siekia? Tikslas, kad visuomenė būtų laisva nuo bet kokios priespaudos, smurto, kitų pažeidimų. Ir mes 5000 žmonių sugebėjo pasiekti. Mes remiame jaunus žmonės, kurie gyvena tinkamomis, oriomis sąlygomis. Ir iš tikrųjų mes dirbame prevenciškai, siekdami paveikti požiūrį. Mums svarbu šviesti, skleisti žinias. Tai yra labai tokia konkreti misija. Ir 80% respondentų mums patvirtino, kad jie iš tikrųjų, jie patyrė tokį labai per tos elektros mokymus didelius pokyčius. 92% jie irgi teigia, kad jų gyvenimas pasikeitė būtent dėl tų mokymų. Taigi mes matome, kad iš tikrųjų tikslinėse grupėse vyksta pokyčiai. Aš bandysiu šiek tiek greičiau baigti, negu kad man numatytas laikas, bet ką aš noriu pasakyti, kad bet kokia teigiama patirtis, kurią galite pasiūlyti savo jaunimui, yra prevencija. Prevencija užkardant kelią nusikalstamumui, kad jie neįsiveltų į bet kokias tai kriminalinės ten grupuotės. Ir iš tikrųjų mes turime būti atviri tų vaikų, tų jaunuolių priėmimui, bet mes turime dirbti ištisą parą, nesudėdami, nesumerkdami akių. Ir tik taip mes galime
pasiekti gerų rezultatų. Thank you, Bjorn. Dėkoju, Bjornai. Pati galėjau lankytis jūsų organizacijoje Stokholme. Buvau tikrai labai paveikta jūsų darbo ir paliko didelį įspūdį jūsų veiklą. Klausimus prašome pasižymėti, jūs bus atsakyta sesijos pabaigoje. O dabar pristatau Mariją Hemgrenet-Linet. Ji yra vaikų jaunimo bendruomenės centro, nusikalstamas veikas vykdžiusi jaunų žmonių centre Danijoje. Vadovė antropologijos mokslo daktarė ir specializuojasi vaikų su specialiais poreikiais ugdymo srityje. Dėkoju, esu Mari, kai buvau pristatyta, esu padalinio vadovė IDRETS projektet. Tai yra organizacija, kuri yra Kopenhagos savivaldybės padalinys. Vaikų jaunimo bendruomenės centras, kuris turi 7 padalinius. Mūsų padalinys yra žmonių ir pažeidžiamų asmenų ir nusikaltimų centras. Tiesiog mūsų organizinė struktūra, kuri yra gan didelė, mes bet kuriuo atveju esame socialinės rūpybos skyrius, kuris atsako už jaunus žmonės, už vaikus su specialiais poreikiais, žmonės su negale. Taip pat teikiame intervencijas ir paslaugas vaikams, jaunimui ir šeimoms su socialinėmis problemomis. Taip pat dirbame su žmonėms, kuriam buvo nustatyta psichikos sveikatos sutrikimų, taip pat žmonėms su fizinė negale ir taip pat priklausomais nuo alkoholio bei narkotikų. Tai yra vėlgi centras jaunimui su negaliais specialiais poreikiais, o mūsų tikslinė grupė šio centro, kuriame dirbame, yra vaikai ir jaunimas. Taip pat mes teikiame socialinės paslaugas. Taip pat vaikams yra teikiamos įvairios paslaugos nuo palaikymo grupių, taip pat ir iki paslaugų, kurios teikiamos uždaro tipo įstaigose. Na, o taip pat ką mes turime ir užklasinės veiklos, taip pat dirbame su įvairiomis institucijomis, taip pat nusikaltimo prevencijos srityse. O čia būtent norime parodyti skirtingas paslaugas, kurios yra teikiamos. Paslaugos ir institucijos įtrauktos į pažeidžiamų nusikaltimų paveiktų jaunolių centrui. Na, tai reiškia, kad visų pirma yra prevencinis darbas prieš tai, kai tos problemos dar atsiranda skirtingų amžiaus vaikams. Vėliau yra jau darbas gyvenamoji aplinkoje ir taip kyla tos intervencijos pagal poreikį. IDRETS projektas buvo įkurta 2007 metais, veikia visame Kopenhagos mieste. Turime apie 100 darbuotojų, tai yra tarpdisciplinė ir savivaldos organizacija. Visi darbuotojai dirba pilnu etatu ir jie visi turi aukštą išsilavinimą, bakalauro arba magistro laipsnį. Tai gali būti socialiniai darbuotojai, mokytojai, gali būti sporto mokslų diplomų turėtojai, taip pat gali būti netgi tie žmonės, kurie turi mechaniko išsilavinimą, kadangi naudojamės dviračiais, tai yra netgi 2 dviračių mechanikai, kurie dirba pas mus. Mūsų tikslas yra kurti ir išlaikyti vaikus ir jaunimą pozityviuose žmonių socialiniuose tinkluose, mokykloje, namuose ir darbo vietose. Yra 5 skirtingos intervencijos. Visą tai atitinka vaiko teisų apsaugos įstatymą. Turime rekreacinį intervenciją, susitelkiame į užklasinį veiklą, tai yra sporto užsiėmimai, jaunimo klubai,
O mūsų darbas yra būtent palaikyti tą teigiamą žmonių tinklą už mokyklos ribų, gali būti namuose. Taip pat yra kombinuotos intervencijos, kuomet susitelkiame taip pat į rekreacijos klausimus, taip pat kartais ir mokykloje dirbame, o kartais tiesiog ryte nuvykstame, kad vaiką pakeltume ir nuvestume į mokyklą. Yra mokyklose intervencija. Tai yra intervencija tarp mokyklos ir socialinės rūpybos skyriaus. Ir jokios abejonės mes norime, kad arba vaikai grįžtų į mokyklą, arba liktų, žodžiu, iškristų iš ugdymo proceso, jeigu jie nenori lankyti pamokų. Ir turime 9i. Tai yra tikslinė intervencija, kuomet padedama vaikams rengtis abitūros arba baigiamiesiems egzaminams. Tai yra tas žemiausias lygis, 9 klasė, kuris yra būtinas Danijoje. Ir UKN, danų kalba, kuomet vaikai ir jaunimas nori gauti tokį pagerinimo paketą arba dalyvauti tam tikroj veikloj. Tai jie kartais yra tiesiog priverstinai ir įrašome į tam tikras programas, kad būtų galima išvengti nereikalingų dalykų per prevencijos tikslus. Taip pat yra tikslinės grupės. Ne tik tai individualiai taikomos intervencijos, tai yra vaikų ir jaunimo socialinė švietimo aplinka, šeima, mokykla, draugystė, bendraamžių grupės, tai yra jaunimo aplinkoj atvykstantis mentoriai, kurie turi tam tikrų kompetencijų ir teikia intervencijas mokyklose arba gyvenimo vietose, tai gali būti krepšinio komandos, muzikos grupės, taip pat yra projektas skirtas šeimoms. Tai yra būtent darbas su šeimomis, kurios arba yra rizikos grupėje, taip pat organizuojamos šeimos dienos, gali būti taip pat tam tikra veikla, kur šeimos dalyvauja savanoriškai, o intervencijos grupėms taip pat prasideda mokyklose. Tai yra labai preventyvi intervencija, kuomet visa vaikų klasė iš viešųjų mokyklų dalyvauja. Taip pat yra veikla emocijų kontroliai, bendradarbiavimui skatinti. Na ir žinoma, tai priklauso nuo rajono, Kopenhagos rajono, kadangi kai kur tas nusikalstamumo lygis yra įvertintas kaip aukštas arba yra labai didelė rizika. Dirbame vėlgi su tarpsektorinėmis intervencijomis, tai yra suinteresuotos šalys, įvairūs departamentai. Na, esame ten, kur mūsų reikia. Jeigu reikia mokyklose, tai dirbame mokyklose, kartais netgi padedame atlikti psichiatro įvertinimą, tai gali būti ir futbolo komandos, sporto klubai. Na, žodžiu, tikrai dirbame su įvairiomis suinteresuotomis šalimis, kaip jau minėjau. Taip pat palaikome vaikus nuo 4 iki 17 metų, kartais iki 23 metų, o pagrindinė tikslinė grupė yra vaikai, kurie yra atskirti nuo teigiamo socialinio bendravimo savo šeimoje, mokyklose, išeina iš mokyklų, iškrenta iš ugdymo, taip pat vaikai, kurie gyvena jautriose šeimose, kartais turi psichikos sveikatos problemų, tai gali būti jaunimas, kuris yra internalizuotas arba pažeidžiamas, tai yra taip pat nusikalstamas išnaudojimas, kartais vyksta, patiria psichinės sveikatos problemų, yra problemų dėl prisirišimo, diagnozuotas nerimas, autizmas, depresija arba ADHD. Mūsų darbas grįstas keturiomis vertybėmis, tai yra darbas su jaunimu ir vaikais, kaip jau buvo minėta, keturios reikšmės yra suformuluotos pagal tikslus. Pirma vertybė mūsų metodologijoje yra lankstumas. Nuo 6 ryto iki 10 vakaro socialinė intervencija gali būti jūsų gyvenamoje vietoje, mokykloje, gatvėje, namuose, bendruomenėje.
praktiškai profesionalai atsako už vaikus, atsako jų poreikius. Kartais gelbsti gyvybės. Tikime, motivacija. Mūsų parama yra grįsta pačių vaikų ir jaunolių motivacija ir tikslais arba svajonėmis. Pavyzdžiui, kartais žaidimas su kamuoliu gali išugdyti tam tikrų socialinių įgūdžių ir tiesiog dėl tam tikrų žaidimų vaikai gali sugrįžti į mokyklą. Mums tai yra labai svarbu. Taip pat tikėjimas, viltis ir saugumas yra tai, kas padeda vaikams jaunimui atpažinti ir panaudoti savo išradingumu ir potencialu. Kartais pozityvus reiškiniai ateina per kelias valandas. Na ir taip pat būtent patirtis yra tai, kas įgalina, pavyzdžiui, šypsotis, na, nepaisant to, kad kažkokie neigiami potyriai buvo neseniai pastebėti. Ir kantrybė yra ketvirta vertybė. Esame kantrus ir atkaklus. Turime jaunus žmonės mūsų organizacijoje, kurie tiesiog padegė vieno iš instruktorių švarką, tą gaisrą užgesino ir pasakė, na, kasgi bus toliau. Ir tikrai kartais būna labai daug iššūkių kelia tas važinėjimas po Kopenhagą su dviračiu, bendravimas su vaikais, beldimas į duris, bet mes nenuleidžiame rankų, jeigu yra kažkokie komplikuoti atvejai. Kita vertus, vienas iš mūsų mentorių tiesiog įdėjo lietinį į pašto dėžutę ir, na, vėlgi bandė sudominti vaiką, to sakydamas, kad mes kitą kartą galime tų lietinių iškepti kartu. Visada dirbame vadovaudamiesi principais, kad mūsų darbas yra pagal poreikį. Mes neturime kažkokios būstinės, dirbame bendruomenėse. Tiesiog, jeigu vaikai kažkur eina, tai mes esame greta jų, esame proaktyviai susiję su vaikų aplinka, esame orientuoti į sprendimą. Taip pat bendras vardiklis yra mūsų tikslas. Taigi vaikai neprivalo būti su suaugusiais dėl to, kad tai yra suaugusiai, bet turi būti kažkokie bendri interesai. Galbūt futbolas, galbūt jėgos treniruotės, galbūt muzika. Tikrai prieigą galime rasti. Na ir taip pat yra teigiamas žodynas ir pavadinimai. Pavyzdžiui, mūsų darbuotojai vadinami koučiai, treneriai arba instruktoriai gali būti. Ir mes visada atliekame informavimo darbą. Niekada neatšaukiame mūsų įsipareigojimų ir sutartų susitikimų. Visą laiką turime tikslą, tai reiškia, kad norime įtraukti į tinklaveiką tiek šeimą, tiek ir vaikus ir tada žengiame žemyn. Tai yra veikla vien su vienu, bendra veikla, bendruomenė ir laipsniškas išėjimas iš tų paslaugų, kurios kartais yra teikiamos priverstinai. Kaip jau buvo anksčiau minėta, yra intervencija, kuri yra skirta jauniems žmonėm, kurie yra įtraukiami į keitimosi procesą, tobulinimo procesą. Kartais tai nėra savanoriškas dalyvavimas, bet tai yra mažiausiai interveniuojanti intervencija, jeigu galima tai pasakyti. Tas jaunas žmogus, kurie nebuvo priverstinai įtraukiami į tobulinimo procesą, per UGN gali įgyti patirties, teigiamai ugdyti su mažesne nusikalstamumo rizika. Vaikas buvo išmestas iš 6 mokyklų ir nesimokė, taigi mūsų dėka vaikas galėjo grįžti į mokyklą, buvo daug problemų su policija, per daug problemų, bet yra grupė, pasiūlėme jėgos treniruotės ir būtent tada vaikas galėjo grįžti į švietimo sistemą, jisai buvo motivuotas grįžti į mokyklą ir praktiškai išlaikyti abitūros egzaminus, taigi grįžo į tą, na, įprastinį, vadinkim, gyvenimo būdą. Jis pasakė, kad mane išmetė prieš 6 mokyklas, nesimokiau, tai padėjo man grįžti į mokyklą. Buvo per daug problemų su policija, per daug problemų aplamai.
Bet tai yra draugų grupė, kurią užaugau ir negaliu atsukti nugaros ir išeiti iš tos aplinkos. Šiuo metu nesu suimtas jau porą metų. Priežastis yra ta, kad grįžau į mokyklą. Nenoriu, kad mano teistumo registre būtų dar daugiau įrašų. Viskas, ko noriu, yra ateitis. Noriu dirbti informatikos srityje. Stengiuosi užmegzti draugystę su kitais dalyviais mokykloje, su kitais vaikais ir praleisti šiek tiek daugiau laiko. Mūsų mokyklos intervencijos yra svarbios, kadangi mokykla yra viena iš tokių saugių vietų vaiko mokykloje. Taigi praktiškai tam telkiame labai daug dėmesio. Norėjau vėl pacituoti. Treneriai, instruktoriai su manim kalbasi kaip su žmogumi. Visų pirma, taip, tai buvo jaunolis, kuris sako, kad kažkas manim pasitikė, kažkas kalba, mokykloje tikrai su manim bendraujama ir galiu kažko išmokti. Tai yra tai, kas padeda man grįžti į mokyklą. Taip pat yra laisvalaikio intervencijos. Tai yra jaunimo veikla po mokyklos arba laisvalaikiu. Taigi irgi žiūrime, kas gali jūs motivuoti, kokiu resursu reikia. Ir jeigu kalbame apie tas rekreacijos intervencijas arba laisvalaikio intervencijas, na tai vėlgi tai įgalina užmegzti teigiamų ryšių. Treneriai su manim kalba kaip su žmogumi. Negaliu jaudintis, kad su manim kalbama labai pedagogiškai, nes esu jau daug kartų tai patyręs. Svarbus dalykas, kurį išmokau, yra būti nuoširdžiu sau ir kitiems. Su treneriais dažnai kalbamės apie tai, kaip jaučiuosi, kaip jie jaučiasi. Išmokau atvirai apibūdinti tai, kas vyksta mano viduje ir klausytis kitų. Sužinojau, kad nesutikti dėl tam tikrų nuomonių yra gerai. O treneris, kuris dirbo šioje intervencijoje, pasakė, mūsų jaunimas patyrė tiek daug smūgių ir nepasitikėjimo sistema, kad mūsų darbotvarkė turi atstatyti tą pasitikėjimą. Nu, atrodome, kad nuoširdžiai norime užmegzti su jais santykius, net kad ir būna sunkių užsiėmimų, jeigu kažkas nepavyko, visada sutelkėme dėmesį į teigiamus elementus, kai kuriems tėvams tai yra nauja metodologija. Ir vaikai sulaukė pagyrimų. Na ir dar apie duomenys norėčiau pakalbėti. Kaipgi mes įrodome, kad mums sekasi? Priežastis, dėl kurių renkame duomenys, yra visų pirma poreikis nustatyti mūsų stipresias silpnasias puses, į savo strateginius pasirinkimus įtraukti duomenų aspektą, pavyzdžiui, prognozuoti ateities tendencijas bei užtikrinti kokybę. Nuolat tobuliname savo metodologiją ir organizaciją. Pirma skaidrė parodo vaikų amžių. Taigi, kiek vaikų, kokioje amžiaus grupėje dalyvauja. Ir tai aiškiai parodo, kad mes dirbame su vaikais nuo 8 iki 15 metų, bet mūsų grupė yra labai plati. Viso 669 vaikai, su kuriais dirbame nuo 2020 metų. Intervencijų rūšis. Galite pamatyti, kad populiariausios yra būtent tos laisvalaikio intervencijos. Galbūt pastebėjote, kad yra 774 intervencijos viso nuo 2020 metų ir tai yra daugiau negu kad vaikų. Dėl ko? Dėl to, kad mes vertiname vaiko situaciją, žiūrime, kokie yra poreikiai ir kartais ta intervencija yra keičiama tam, kad jinai būtų tinkama konkrečiam vaikui. Tai vyksta per susitikimus, per situacijos įvertinimą, per galų gale raidos įvertinimą, ar ta intervencija pasiteisino ir būtent kokie yra tos intervencijos nustatyti tikslai. Kokybė užtikrinama,
per tai, kad būna įvertinimas, kai intervencija baigėsi. Kartais būna 2-3 intervencijos tikslai, kurie yra įvardyjami. Kai baigėsi intervencija, būna pokalbis su treneriais, su instruktoriais, tiesiog tikrinam, ar vaikas pasiekė tos tikslus. Na ir vėliau taip pat įvertina trečioji šalis, kuri tiesiog kalba ir vertina, ar tie tikslai buvo įvertinti, kas yra papildoma galimybė, na, pažiūrėti, kur esame stiprus ir kur yra taisytinų vietų. Intervencijų vertinimo rezultatas. Anot statistikos, pasiekėme 63% efektyvumo mūsų intervencijose, iš dalies 19% ir nepasiekėme 18% intervencijų tikslų. Tai yra intervencijų tikslų tipai. Jie labai skiriasi pagal intervencijas. Vėlgi, kaip sakiau, tai yra pagal individualius vaiko poreikius pritaikytos intervencijos, bet pavyzdžiui, tokie pavyzdžiai, galbūt intervencijos metu norima padėti asmeniui, kad būtų aktyviai leidžiamas laikas po pamokų, gali būti ugdomi socialiniai įgūdžiai arba, pavyzdžiui, pasiekti geresni mokymosi rezultatai. O čia būtent kaip mums pavyko tos trys intervencijos, vėlgi vertinimas, galite pamatyti, kad vaikai įgauna daugiau socialinių įgūdžių, aktyviai leidžia laiką po pamokų, na, arba tiesiog įrodo geresnius mokymosi rezultatus. Na ir tiek, ačiū už dėmesį. Dėkui, iš tikrųjų, dėkui, Marija. Tiek daug informacijos išgirdom, taip įdomu. Ir dabar kviečiu Ievą Lotą Heiman iš Švedijos, kuri turi psichoterapijos ir psichologijos magistro laipsnį. Jinai dirbo klinikinę psichologiją ir taip pat jinai vadovau TFCO programai ir yra to centro saugių jaunimo namų direktoriaus pavaduotoja. Taip, kaip matote, aš rodau čia, čia yra pietų Švedija ir TFCO programa, kur įgyvendinama ir nepaprastai graži vieta ir labai mes turime geras sąlygas įdiegti intervencijas, kai kurie jūsų buvote apsilankę, matėte, kokios tai patalpos, bet aš noriu apie kitokią metodiką pakalbėti, tai yra Treatment Foster Care Oregon. Tai yra apie metodą, kai dirbama su globėjais ir kokią mes pagalbą teikiame asocialaus elgesio jaunuoliams, nenukreipiant į pataisos įstaigas. Na, kai jaunuoliai vietoj to, kad jie patektų į institucinę tą globą ir kad gyventų grupėse, kai jiems taikoma kitoks metodas. Taigi, kai mes patalpiname tos jaunuolius į grupinius namus, institucinę ten globą ir aš jau nekalbu apie ekonominius kaštus visuomeniai, nes tai yra brangu, visada daug geriau, jeigu pasiseka tos jaunuolius laikyti namų aplinkoje ir kai intervencijos taikomos visai šeimai. Ir jeigu, aišku, yra įvertinama, kad tai saugu pačiam vaikui, nepilnamečiui. Bet jeigu ir vis tiek reikia paimti vaiką iš namų, tai būtent tas TFCO arba Treatment Foster Care Oregon yra labai gera alternatyva instituciniai globai arba tiesiog vaiką nukreipianti pataisos namus. Taip, mes jau kalbėjome apie tą vaiko patalpinimo stacionariose institucijose, sakysim, izoliavimą. Yra rizika, žinoma. Aišku, mes turime naudoti standartizuotus rizikos įvertinimo tokias priemonės ir įvertinti riziką ir tiesiog vienu ar kitu atveju. Ir vadovaudimėsi tuo modeliu mes galime suprasti, kokios globos reikia vienu ar kitu atveju, kad galėtume sulaukti geriausių rezultatų, dirbdami su asocialaus elgesio jaunuoliais. Taigi, tai nuo ko mes pradedame? Visų pirma,
reikia, kad būtų tokia intervencija, kad vaikas būtų paimtas iš namų, matyta aplinka jam netinkama. Taip, ir toliau, kad pasiteisintų ši programa, tai reikia, kad mes turime surasti tokią šeimą, kur tas vaikas galėtų vėliau grįžti. Galėtų būti biologinė šeima, bet taip pat galėtų būti globėjų šeima, kur vaikas, kur tas jaunuolis galėtų aukti. Ta prasme, kad tai būtų saugi. Ir nelaikinau, kad jis ten ilgą laiką galėtų būti. Taigi, ir taip pat to vaiko nepilnamečio šeima turi susitaikyti su tokia intervencija, priimti ją. Ir taip, nors mes čia kalbam apie jaunuolius, kuriam reikia tokios, privalomos globos, mes netgi vadovaujame įstatymu, Švedijos yra būdų, nepasiūsi to vaiko į, kaip sakiau, institucinį globą, pataisos įstaigas, o taikyti būtent šitą globėjų patalpinimo jo arba gyvenimo globėjų šeimoje metodą. Ir tai yra alternatyva, kaip jau sakiau, būtent tai stacionariai globai, bet žinoma, būtina įvertinti riziką. Ir šiuo atveju mes dirbam, nes jeigu to nepadarysime, tai tada bus taikoma institucinė globa. Ir jau mes kalbėjome apie tą institucinę globą ir vargu, ar vaikai ten daug ko išmoksta gero, ir mes kalbam apie labai pažeidžiamą raidos tiesiog etapą, o jie dar tenai užsikrečia kitu antisocialiniu elgesiu, perima kitas neigiamas nusavybės iš savo bendramžių, jeigu jie, pavyzdžiui, tenai grupėse gyvena, ir jie negauna jokių, ta prasme, mes turime vengti to, mes turime rasti tokias alternatyvas, jeigu jie auga globėjų šeimoje, jie neužsikrečia to neigiamų poveikių iš bendramžiaus, nėra tos rizikos. Taigi, grįžtame prie, aš užmiršau ten aptarti skaidrį. Taigi, mes dirba šiuo atveju su vienu nepilnamečiu ir taip pat su profesionaliais apmokytais globėjų šeimomis, tai yra, kur tas vaikas vis apgyvendintas. Ir taip pat yra tokia daugia sisteminė komanda sudaroma, kuri padeda būtent globėjams. Ir kas sudaro tą komandą? Psichologai, socialiniai darbuotojai, taip pat gyvenimo, kaip sako, kiaučeriai, įgūdžių, šeimos terapeutas. Ir po to, nuo pirmos dienos, kai tas vaikas patenka globėjų šeimą, mes labai labai turime glaudžiai bendradarbiauti su nepilnamečio biologinė šeima, kad biologinė šeima taptų kaip ir partneriais mūsų komandos. Ir kad šeima taip pat priimtų visus tos pokyčius, pasikeistų, kai tas nepilnametis galiausiai tikėtina grįš į šeimą. Ir mano 6 iki 12 mėnesių trunka maždaug. Ši programa, taip sako. Taigi, kontekstą aš jums pateiksiu. Tai Švedijoje mes visko pagrindas, tai yra Švedijos institucinės globos nacionalinė valdyba, žodžiu, tai yra. Ir taip pat mes vadovaujamės socialinių paslaugų įstatymu ir teisės aktais reglamentuojančius priverstinę globą. Ir jau jūs girdėjote, kad iš tikrųjų Švedijoje situacija nėra gera, tiesiog labai bloga, nes yra gaujos tiesiog gatvėse, nusikalstamumas auga ir labai daug nepilnamečių įsitraukia į nekalstamumą. Ir todėl mes vis daugiau kalbam, dažniau kalbam apie šią programą, tą FCO, nes savivaldybė susidūrė su iš tikrųjų, kaštais, tai yra labai brangu, nes institucinė globa, ir mes turime ieškoti kitų alternatyvų, kad sumažinti būtų tie kaštai. Mes perimame tą pavyzdį netgi iš jungtinių valstijų, kur buvo ši programa pradėta įgyvendinti.
Aš kalbu apie vaikus nuo 12 iki 17 metų amžiaus. Mano kolega vakar irgi kalbėjo apie tai ir jau buvo pasakyta, kad ši programa yra įrodymai, moksliniais įrodymais nagrindžiama. Kaip mes pradedam įdėkti tą programą per socialinės tarnybas ir savivaldybės apmoka už visą tai? Aš sakyčiau, labai tokia intensyvi ta programa. Žinoma, kai jinai brangi, bet vis dėlto daug, daug pigesnė negu institucinė globa. Aš sakyčiau, pusė maždaug turbūt kainos, dvigubai pigesnė. Nes patalpinant vaiką į būtent institucinę globą, būtų sąnaudos žymiai didesnės. Švedijoje institucinė globa yra labai aukšto lygio, todėl ir tokia brangi, labai geros patalpos, ir, o netgi jungtinėse valstijose įrodyta, kad TFCO, būtent nukreipiant vaiką į globojų šeimą, yra daug efektyvesnė, kalbant apie piniginė išraiška. Taigi yra įrodymais tai pagrįsta. Daug atlikta tyrimų įrodant šios programos savo Patricia Chamberlain ir John Reed 90-metį. Oregono socialinio mokymosi centre parengė šią programą ir matote nuorodą, galite pasiskaityti daugiau apie tai. It's based on 2 decades of longitudinal studies. 20 metus buvo vykdomi longitudiniai tyrimai, įrodančios programos efektyvumą. Į ką reikia atkreipti dėmesį, norint pakeisti asocialų elgesį demonstruojantiems jaunuoliams, na, kad jis pasikeistų. Na ir tai yra ir Pattisono tokia prievartos teorijos ir Oregono centre. Nu, žodžiu, jis sukūrė taip pat pozityvios tėvystės programą, žodžiu, tai yra šitos programos pagrindas. Taip pat socialinio mokymosi teorija, kognityvinio elgesio teorija ir, na, tiesiog tai yra, kaip svarbu dirbti su visais jaunuolio gyvenimo aspektais ir su jo šeima, kad, nu, jeigu mes norime pasiekti rezultatų. Taip pat Kolorado, ten parodyta nuotrauka ir universiteto programos, ir yra visa duomenų bazė, intervencijų pagal TFCO programą. Ir iš tikrųjų, iš vienos šalies į kitą šalį buvo perkelta ši programa, ir visose šalyse, kur buvo įdiegta TFCO programa, buvo įrodytas jos efektyvumas ir veiksmingumas. Taigi, aš šiek tiek paaiškinsiu konkrečiau, kaip teigiama ši programa. Viso ko centre, žinoma, yra nepilnametis, jaunas žmogus. Kaip jau sakiau, tai yra įrodymais grįsta programa. Mes vadovaujamės vadovų, kaip dėkti šią programą, kokius veiksmus reiktų atlikti. Aplink šį asmenį, kuris yra centre, kaip matote, yra įvairius profesionalus suaugusieji, supantis vaiką. Ir kodėl tai svarbu? Tai yra, kad intervencijų ir paramos tinklas būtų kuo glaudesnis, kad galima būtų išvengti sienų, kad nereiktų to jaunuolio užrakinti, uždaryti, izoliuoti. Taigi atvejo vadybininkas, štai labai svarbus, jis turbūt vienas pagrindinių šios programos dalyvių, jis glaudžiai bendradarbiauja su socialinėmis tarnybomis, nes, kaip jau sakiau, būtent socialinės tarnybos nukreipia vaiką būtent į šią programą. Taip pat jis, tas atvejo vadybininkas, jis
jis numato visas tas galimybės ir taip pat kažkokius apribojimus. Jisgi derina su klinikinė komanda, bet vis tiek sprendimą priima dėl kažkokių tai apribojimų atveju manybininkas. Taip pat atveju vadybininkas su mokykla palaiko labai glaudžius ryšius, nes be gero išsilavinimo, ugdomo šie vaikai praras bet kokią viltį pasikeisti. Taigi, globėjų šeimos tai yra įprastos bendruomenėje gyvenančios šeimos, žinoma, apmokomos jos, kaip elgtis to jaunuoliu. Ir komanda čia supanti vaiką turi teikti paramą, nuolatinę paramą šiems globėjams, kad jie savo ruoštų galėtų padėti vaikui. Ir su mokykla turi palaikyti ryšį, kad ši mokykla, personalas taip pat padėtų vaikui. Juk paprastai vaikai išmoksta įgūdžių iš savo biologinių tėvų, jeigu tai yra normali aplinka, kurioje auga, bet šiuo atveju galbūt disfunkcinė šeima, kaip sakiau, jie turi būti paimti, kuriam tai laiku iš savo biologinio šeimoje. Taip, toliau klinikinė komanda. Paprastai yra terapeutai, kurie dirba individualus užsimimais, vyksta su jaunuoliu, kad galima būtų išsiaiškinti poreikius, norus, traumas galbūt. Ir taip pat įgūdžių instruktorius arba coacheris, kas tai yra? Tai yra profesionalus asmuo, kuris padeda jaunuoliui, moko, kaip elgtis tam tikrose situacijose, ne mokykloje, kitose. Nes, kaip sakiau, tie jaunuoliai, juk jie neturi įprastinių įgūdžių, jie nežino, kaip elgtis. Ir kodėl jie demonstruoja asocialų elgesį? Todėl, kad jie papratę kažkur tai leisti laiką su tom gaujom arba su kitais bendramžiais, kurie užsiima kažkokį nusikalstamų elgesį. Jie nemoka kitaip leisti laiko. Taigi, jiems ir reikia to coacherio ar to instruktorius, galbūt mentorius, kuris parodytų, kad yra ir kitų būdų leisti laiką. Ir kai tie vaikai grįžta kai jie sugrįš į savo tą natūralią aplinką, jie gali vėl susidurti su pavojinga aplinka. Pamenu, prieš porą metų vienas iš vaikų, apie Malmę aš dabar kalbu, jam labai sekėsi programai ir labai pasiekė gerų rezultatų. Ir paskui, kai sugrįžo jau tą natūralią aplinką, jis sugrįžo į savo tą rajoną ir ten buvo ta kaip ir grupė tokių asocialaus elgesio vaikų, su kuriais anksčiau jis bendravo. Ir tiesiog jie sužinojo, kad šis vaikas grįžta, pradėjo patyčią socialiniuose tinkluose. Ir tas vaikas, kuris buvo tiek daug pasiekęs šioje programoje, o anksčiau jis patyrė tiek daug spaudimo prieš tai ir tiek patyčių, ir įsivaizduojate, tai turėjome kažkaip tai dirbti, kad tą vaiką vėl sugražintume į normalias vėžes, turėjome vėl jį su juo padirbėti, kad jis atlaikytų tą spaudimą. Tai yra pavojų, gražinant vaiką natūralią aplinką. Taip, vaikai, kaip žinia, Švedijoje gal sudėtinga situacija, nes kartais paaugliai turi ginklą. Reikia tiesiog mums ir iš tikrųjų prieš vaiką nukreipiant tą programą, mes viską turime įvertinti, ar tas vaikas neturėjo ten ginklo, ar ten nebuvo kažkokių ar jis jau nepanaudojo anksčiau. Ir kiekvieną savaitę mes dirbame taip pat gyvenim šią programą ir su biologiniais tėvais. Mes vadovaujamės pozityvios tėvystės programomis, aiškiname, kaip vaiką, kai jis bus sugražintas į šeimą, kaip sudaryti jam saugią aplinką, kad jis nesugrįžtų į nusikalstamumo tokį ratą ir asocialaus elgesio ratą. Ir
labai svarbu, kad būtų paauglių tokia griežta priežiūra. Tai ką tai reiškia? Kad vaikas vėl tiesiog neįeitų į kažkokią netinkamais bendramžiais, kad vėl jau baigė šią programą, tai vis to, kad jie vėl nesugrįžtų į tas ankstesnės savo gyvenimo vėžės. Taigi, kokie yra pagrindiniai programos komponentai? Tai yra labai svarbi kasdienė struktūra. Taip pat parama, mes turime naudoti tokią, mes turime paruošę tokią elgesio, kaip ir elgesio šabloną, ir mes sekame tiesiog, turime pažymėti, kaip tas vaikas elgiasi, ar atitinka numatytas reikalavimus. Ir taip pat, ir žinoma, jeigu vaikas atitinka numatytus, sakysim, ten nuo reikalavimus, tai jis gauna kišenpinigius tokius arba dienpinigius ir taip pat pripažinimą, tai labai svarbu. Ir kuo daugiau jie pripažino, gauna kartais, tuo geresnė, ta efektyvesnė programa ir tuo anksčiau gražinami jie į savo šeimą. PDR-as tai yra, taip vadinama, kasdienė tėvų tokia kaip ir ataskaita arba pranešimai. Klinikinė komanda visą laiką susisiekia su globėjais ir klausdama, ar nereikia pagalbos, ar kaip sekasi dirbti su vaiku. Ir tiesiog jie turi tokį sąrašą ir pažymi, koks buvo to vaiko elgesys kiekvieną dieną. Taip pat kas savaitę vyksta globėjų, tokia kaip ir supervizija. Tai labai svarbu, norint išsiaiškinti vaiko pažangą, o gal atvirkščiai, gal vaikų nesiseka. Ir taip pat kas savaitę vyksta komandos susitikimai. Ir taip pat šis darbas, reiškia, galima skambinti ir biologiniai šeimai, ir aš čia kalbu apie klinikinę komandą, ištisą parą, 7 savaites, visą laiką, jeigu kas ir su vaiku susiekti galima, 3 komandų, šitos programos yra tokie kaip ir etapai. Pirmas toks apribojimai labai dėliavos, ne kaip instituciniai globojai, toliau jau daugiau laisvės suteikiama, aišku, kontroliuojamas paauglys, bet vis tiek. O jau 3 etapas, tai jau leidžiama vaikui kas savaitgali grįžti į savo biologinę šeimą, tiesiog ir leidžiama jam priartėti, kiek tai įmanoma, prie normalaus gyvenimo. Ir galiausiai, jau pasibaigus šitai programai, parama vaikui, tai yra paaugliui, kai jis grįžta į namus. Tai tokia ir yra ta mūsų programa, kai vaikas yra nukreipiamas pas globėjus. Dėkui, kad išklausėte. Thank you, Lota, very much. Dėkui, Lota, nepaprastai įdomu. Mes Lietuvoje tokios programos pakol kas neturim. Taigi, mielis dalyviai, turim dar 5 minutės, bent po vieną klausimą pranešėjams. Pasinaudokite progą ir tikrai buvo tikri profesionalai savo srities. Labai įdomus buvo pranešimai, laukiame klausimų. Tai nežinau, gal čia skelbsime konkursą, kas pirmas paklaus. Ačiū. Iš Save the Children, esu gelbėti vaikus Lietuva. Ar čia mes kalbam apie tokią mentorystę turbūt, bet praktiškai, kaip jūs atrenkate vaikus? Pavyzdžiui, tuos žmonės, kurie mentoriais norėtų tapti, čia Suomijos atstovui. Jūs kalbėjote ten mentoriai, ten paskui, kad jie turi 12 metų. Kaip pagal ką jūs atrenkate juos? Jeigu
Jūs klausėte, kai mes parenkame savo darbuotojus, taip? Ar aš ar taip supratau klausimą? Tai visiškai atvira paraiška ir po to atvyksta nuo tokios interviu. Bet mes pabrėžiame, kad tai yra ilga karjera. Labai sunku paaiškinti, jog net aš negaliu paaiškinti tinkamai. O aš tiek daug jau dirbau Ice Hat organizacijoje. Labai sunku paaiškinti, kas taip ant darbas mentoriaus, kol tu nepradėjai dirbti. Ir mums svarbiausia teikti tinkamą paramą naujiems mentoriams. Tai yra pirmasis etapas. Mes labai arti jų esame, dirbame veik kartu su jais, nes jų požiūris naujų tų mentorių, kaip ir mano buvo, kai pradėjau dirbti, aš viską norėjau iš karto padaryti, viską, per dien. O mes turime jiems aiškinti, kad lietinkit tempą, laiko turite marės. Būtų tikrai katastrofiniai padariniai, jeigu mūsų tie naujieji mentoriai perdiktų per pirmuosius metus, tik pradėjo dirbti. Ir mes juk, mes taip tą patį sakome ir su visais mentoriais. Niekas greit nepasikeičia. Taigi, norint padėti vaikams ir šeimoms, reikia pamažėlę dirbti. Dėkui, Bjornai. Taip, man atrodo, labai gerai čia jūs pasakėt. Kaip mes pritraukiame žmonės, kad jie dirbtų su tais, sakysime, ekstremistais, tiesiog smurtautais visokiais, nežinau, iš šimto gal, iš tikrųjų, gal keli tik tai galės, tiesiog išgyventi ir susitaikyti su to. Labai sudėtinga iš karto surasti tinkamus žmonės, labai sunku. Aš nežinau, man reikia laiko, daugiau laiko, kad galėčiau tą aptarti, gal per pertrauką galim pakalbėti, tada atsakysiu. O mums nesunku surasti žmonės, bet mes prevenciją užsiimam, tai mūsų tikslinė grupė kitokia. Mes organizacinius pokyčius įvedėm, kaip mes dirbame su, tiesiog su tom komandom, kurios, joms nereikia vadovauti, jos kaip ir savistoviai dirba, bet mes įvertinam jos, aš manau, kad organizacijai reikia sutelkti dėmesį, tai, bet mes nesusidurėm su sunkumais. Evaluota? O mes dirba su profesionalais, tai jokių nėra problemų surandant personalą. Dar vienas klausimas. Sveiki visi. Aš iš Latvijos. Aš šį klausimą norėjau vakar pateikti. Latvijoje mes patyrėme, kad yra tie globos namai, kur juose apgyvendami vaikai, tačiau problema kokia? Jie bėga iš šių namų. Todėl sunku dirbti su tokiais nepilnamečiais. Ir jie pabėga, susiranda draugų, kažkur ten permega, kai kurie grįžta į savo namus. O ar turite tokios patirties ir kaip elgiatės? Čia turbūt vairuotojai daugiau klausimas būtų skirtas. Taip, žinau, kad tai problema. Jeigu jau matote, kad vaikai bėga, tai tikrai problema. Ir tie SEU programos, kokia idėja, tiesiog sustiprinti vaiką, kad aplink jį būtų daug suaugusiųjų, kad jie sektų tiesiog kiekvieną žingsnį, kad suteiktų motyvacijos, kad tas vaikas norėtų likti programoje. Ir taip pat biologinius tėvus mes įtraukiam, jie taip pat yra programos dalis. Ir labai svarbu, kad tėvai gauna ataskaitą apie vaiko pasiekimus kiekvieną savaitę ir tai yra labai galinga priemonė.
Ir taip, šitie vaikai susiduria su pavojinga situacija, bet juos reikia motivuoti, o jeigu jie pabėga, tai nieko negalim padaryti. Tai tada su jais vėl socialinės tarnybos, tada juos jau nukreipsi institucinę globą. Taip, tai po 10 dienų galbūt. Vėl mes bandysime motivuoti juos, kad jie vėl pereitų į mūsų tą programą, bet labai sudėtingas. Švedijoje turime tokią galimybę, bet su tais pabėgėliais yra sudėtinga, tikrai. Dėkui. Dabar noriu dar kartą padėkoti. Geriausi pranešėjai, tikrai labai įdomus pranešimai, dėkui.